Sei que vai ser Shannon Race Foxy Market, galera. So fast. Ganhamos salta aqui. Ah! Boa, não boa pra saber aqui. Ó, filho. Se vier nesse leão que vai ser aqui. Ó, que tô perdido. Curto assim, é legal. Sando, vá! Tá, bet jinai reikia iškasti. Vadinasi, turim pasikasti ir čia. Galima čia va taip. Va tą pragriovę. Dabar čia reikia pakas. Reikia čia. Basta de čia biškai smėlė gausim. Kur dar smėlė yra? Tikrai ieškam. O, anglį radau ir algahę radau. Gerai. Tada čia atšaukėm. Ir toliau kasimės kaip. Kaip gerai. Eik tiesiog. Čia viskas baigės, reikia iš naujo kopėčio statyti su kita medžiaga. Thank you.
Dar tam iš pradžių čia atsikasime savo kamerą. Golden Gun. Auksinį pastatysiu. Iš čia tegu. A, bet yra ką iš čia. Tada šitą. Вольфрамитте кашкокс. Ариш граната. Sugalvoju, galite tai kitoje vietoje pastatyti. Tai atšaukia. Galite kitoje vietoje pastatyti, pavyzdžiui, šia čia. Atveikiam. Dar biškai atšaukia. Ir dabar ir pas. Čia. Tada. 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 Green. Prie kurio čia reikti jam. Prie tą baltą. Vien. Vamos a echar el kayak atrás. Na, kaip čia? Ką, kiek čia veikia? O, dar kiek gyvenime nesuturėjo žmonių. Gerai, čia aišku, labai reikia to. Nu, kur auka? Ai, čia smėlį kasimu. Čia bus auka. O, 20 metų. Jiems čia šilta štai čia ir yra. Tai dabar čia reik. Gam, spartyti. Štai ką jie čia daro. Greit kas kiek. O, buvo. Būčiau 4 žmonių netekęs. Ai, 3, 4. O, iškasė, dinkit iš čia. Ačiū Dievui.
Esse grave aí. Tá, ela botar cachorro. É já está aí, mano. Tas turi du blogus ir du gerus, tas turi vieną blogą ir vieną gerą. Tas daugiau visko turi. Gal tą jamą. Da, va, ta. Aha, reikia visus gražinti. Jos kūvo. Jos kūvo. Tada Abe, Nima, Vosma, Ota, Travalda, Vinca, Leira, Lankį, Turnė, Lėz. Abe. Leira man. Ja, Leira. Gosman, Ota. Na, žiūrim iš eilės. Kas dabar? Gosman, Ota. Aí o outro mesmo, o Gosman. Gosman. Da. Leia. O mesmo. Travalda. Kodėl maisto trūksta? Kas nutiko? Va, kas nutiko per mažai. Manu gali. Arba vanduo pasibaigė. Pasibaigė vanduo. O vandens nieko nėra. Jie čia stato. Kas dar nėra? Ar gamina platarį kišimą, kad nesirktų. Nes čia ką pasirbė, tas iš karto išsirbė. Vat koks jis. O vamdžiuose, man atrodo, dar yra vandenys ir užtensi. Jo, čia vandenį gamintai jie dabar ir gyvens, kadangi išjungi tas irbė. Nes vandis iš karto viską išsirbė, kadangi jį krenti. O vandens čia užteks kiek yra. O, iš karto vanduo pradėjo tokį. Nu va. Gerai. Ir elektras trūksta. Miškis suka. Ir tas gamina. Vandens trūksta atvaizdės. Kaip tik ten ta, kas keli toliau ir kas čia dar. Ruby, Niles, Vanky. Vanky.
Na gerai, dabar. Kas yra tas? Kas kiau pakeisi, nes nedaužteks tų potelį. Nieks valgyt nedaro. Reik padaryt, kad visi daryt, kad ir išimt. Na, pabaigti gal kas jis. Jo, čia tai bent katastrofa. Labai didžiulė bėda. Dar elektra nepriimta. Čia. Ir čia. O daugiau. Kaip. O daugiau priimta, jau net gamin. Vobilin. Greičiau. Nu, gal nebesėkiu. Ok. Antarktą įgrįstą tą. Į šitą reikia, kad vis da čia neįmanoma prieiti. Na bent aplinkui apėjus. Tai taip ir padarysim aplinkui apėjus. Galima pra čia. Va kaip padarysim. Ja, pra čia ir pra čia. Va čia. Ir perėjus tam kopičiam, toliau prarasi. Arba užlips pačia, pro kurių norės. Tai toliau leidžiam. Dar reiks leist gal pačiai. Tačia. Kur tada? Bobai. Įkliūkės. Gal taip nėlės, kad sustatom žiūrėmą. Nepračiavėsim. Vesim tada gal. Va, į šitą vesim, va. O iš to išsirpti galima, arba jie patys susirinks vandenį. Steikai. O kur dar buvo vandens, jie tada čia yra. Va. O čia galime iš šičia sirpti, pavyzdžiui, arba iš šičia. Iš šitą, va. Arba į tą. Nu jau kur norėsim. Gerai, toliau vedu tada. Gerai, vedu iš naujo. Ir tiesiai šitą. Va. Viską jau privalo greit pastatyti. Ar jas smagu? Kas čia visai nebūna? Ar reikia gražinti?
Ne, pažiūrėjau, jų galbūt dar negaliu gražinti, jei yra galiu gražinti. Ir taip pat vieną gali pridėti. Tai lincai. O, tu blin, jie yra turi išprotėjus. Ai, dvi leiros yra. O, tu blin. Va, dar viena leira, gali būti, kad ta išprotėjus. Viena visiškai 15% kitą išprotėjus. Nu nežinau, abie reiks vienu metu išimti ir imti. Gerai, lincai. Ada. Torna. Burk. Rekus a special. Burk. Rodney. Kulkas Rodney. Vyrim na viršu, visai kažką paspaudžiu. Rodney, va Rodney. Niles. Jo, maisto tai jau visi turi gana. Mae. Net nauji išpakėjai. Tik varankė. Tas pats naujausias geras. Na gerai, abie Banshee, Devon, Rowan, dar gali būti toliau, žiūrim, la, reikia peržiūrtas, jeigu išjungti lyg abie, jung, abie. Jo, jis yra išjungtas, jungi. Reikia dar tik patikrinti lincą, jis visai išpratėjęs. Jos vienas tik tais lincai yra. Jo, tik vienas lincai. Ir kur tas vienas lincai? Jo, reikia jam maistą negaminti. Ir lei yra tas pats. Gal ir Ada. Kur ta Ada? Jo, jį ir negamina jį, nes jį nemoka. Jo, čia tai bent katastrofa. Gerai, peržiūrėkim. Dabar. Gosman. Rem įjungtas, tada Otto. Įjungtim. Marija. Įjungta. Travalda.
Y alguien. Bobles. Y onda. Elie. Y onda te mandé. Nemá. Kaškurče. Y onda. Horald. Iontas. Jaschula. Porče žije tady jeba. Catalina, Bianca, Stanky, Hassan. Я уж на лут, а вот не так и не могу взять. Ну, я при на лут. И Рионта сесира один, да не был шпротеяс. Рен, ирги не был шпротеяс. Так я стик вен с Рен и Рарик пошвет. До Рен и Ра. Бет абу и шим, и та и Ра и Юмте, та герай. Дай кабу перлил, та рабу и Юмте. Янс. Abu ion together. Map. Dvema aštuoni. Iontas. Frankie. Iontas pats naujausias. Tada Max. Įjungtas ir Leira, man atrodo dviejos yra. Jo dvi Leiros, viena iš protėjus, kita tokia. Reikia kada išjungti. Išjungta. Kur antra leira? Čia viena leira. O kur antra? Ai va, 200. Gerai. Pabaigiam, dabar paleidžiam žaidimą. Kur kaip tas vandai, kurį skamės. Ai va, čia. Jo. Kažkas jau čia negerai. Dabar čia kažkis tinko nustatė viską. Čia dar matome prijungtą ir... Čia nepriimta elektra, čia. Čia nepriimta. O iš visi gamina. Čia ir gamina.
Ay, yo no gané estas. Chévere, caricas. O a chévere, casi. Arba te se paprachaba si te da rique. Ya hay una berserca. Otro de... Octopi. Ahí va a ir caminar, ¿no? Ahí caminar, ¿no? Cross, cross. Ahí va. Nu ką tik 20 tūkstančių galiukas žemės, reikia pasirūpinti ir žemėmis. Bet labiau jau anė, o kažkai atsirado jau anė. Tai per du plašo. Anė, plašo. Kuo taip lietai lašo? Kur tas, oi, elektros trūksta, jo. Ja, bet tai jau pamiršo galiu. Na, kažkas išpratėjo. Leija. Vandai, vandai. Ir jau mirė kažkas. Dar du tai mirs. Įdomu, kiek jų čia išmirs. Kas čia dabar yra? Man atrodo reikia. Visiems elektros gaminimo kaminą. Daryk visą elektrą. Va. Visi baigti prie elektros gaminimo. Oi, pripuolė. Dabar taip pat atsiras elektrą ir pradės gaminti. Vandenį. Ir pas va pradė gaminti. Matot? Dabar čia pradės, o jau vieta, ne, dar ne vieta, tai vieks. O... O, tu kurva. Dar 5 mes tuoj. Buvo 30, dabar 28, jau 2 mirė audimas. Jau 6 mes. Nu tai... Daugiausiai 20 dalis. Taip. Daug iš mes. Bet nieka. Nepadarysim. Jau taip daug dienų pasiekė, devyn vieną net. Nei, orą turi. Sakiau, daugiausiai 20 beliks jau. 22 belikas, tai kiek. O, iš kart vanduo gaminas, kai visi gamina elektrą. Bet ar čia visi dirba įdomi? Davins miršta. Oi, jau, oi, manis. Gerai, reikia viskas sutvarkyti. Kai ką labai gerą padarysiu ir jūs žiūrėti, ką aš darau. Išjungsim viską. Dabar viskas įsijungim, bet viską išjungim. Ir įjungia masažą, paugą ir tą. Visi darys tik tai. Ir reikia dar čia padaryti 9 tuos. Kad jūs turėtų karai. Va tai.
Aha, vėl liks daugiausiai 15 apsisprendžiau. Nes čia jie maistą visai nebėra prasiškai. Jau gamen, gamen jau. Kiek čia dar liko iš. Gerai, kad tam čia elektra dar įgyjo. Oi, tam čia kažkoks. Kaip čia jie, pažiūrėkime. Ai, iš čia. Ir va kiek padarė. Čia tik ką nevartai. Kas čia stiga? Ai, čia. Į tuos oro gamintojus. Na jo. Na, čia nepastengti. Visi elektrą gaminė nepasigaminė. Nu viskas. Nieko nebebus, pradedam naują žaidimą. Ačiū už dėmesį, nesėkmingą seriją, bet pradėsim antrą sezoną. Nu tai dabar jau pirmą sezoną nebeieškokit, ieškokit antrą. Visą gerą.